Vakar iki paryčių skaičiau knygą. Tokia įdomi, niekaip negalėjau užversti ir eiti miegoti. Šiandien, žinoma, teko anksti keltis. O dabar jau visai alpėjau, bet taip dar norisi tą šokių konkursą pažiūrėti. Štai užvalgysi vynogių, gal jos tave atgaivins? Draugė jau vaišino, energetinių gėrimų. Energetinių, sakai. Taip, bet nepadėjo. Koks nors energetinis skystis padėtų varikliui, o tau nebent energinis, ne energetinis. Paragavusi tokio energetinio skysčio galėtum gerokai apsinuodyti. Nesuprantu. Einam prie arbatos puodelio ir pasiaiškinsim. Sakyti energetinis gėrimas negalima, nes žodžio energetinis darybas siejasi su žodžiu energetika. Akivaizdu, kad energetika čia niekuo dėta. Juk kalbame apie gėrimą, o ne apie kažkokius variklius ar branduolinę techniką. Vadinamasis energinis gėrimas turėtų suteikti žmogui energijos. Viena žodžio energija reikšmių yra galėjimas dirbti, darbingumas, veiklumas, veržlumas. Ir jei siejame su žodžiu energija, vadinasi energinis. Taigi taisyklingas pasakymas turėtų būti energinis gėrimas, o energetinis palikime energetikai. Sakykim, koks nors energetinis kuras. Oho, kaip galima apsirikti. Vadinasi, sakydami, kad produktas turi labai daug energetinės vertės, irgi klystame. Taip, juk šiuo atveju irgi šnekame ne apie energetiką, o apie energiją, kurios štai suvalgiusio šio pirago turėtume gauti. Taigi turėtume sakyti energinė, o ne energetinė maisto produkto vertė. Taip, energinė. Štai, ragaujam to pirago, kurio energinė vertė tikrai nemaža. Oi, žiūrėk, jau tai prasidės konkursas. Anasik buvo labai šaunus pasirodymai. Tokių smagių šokių prisižiūrėjau, kad net pačiai kilo noras iki virtuvės kokių džiaivo žingsnelių nuskrieti. Kaip apibūdino vertinimo komisija, praėjusią savaitę šokių energetika buvo labai gera. Ir man patiko, tik ne tas pasakymas. Negi ir čia turėtume ieškoti sąsajų su varikliais ir elektrinėmis. Komisijos nariai turbūt norėjo pasakyti, kad šokis skleidžia gerą energiją, yra judrus, energingas, markus ir teigiamai veikia žmonės, štai tokius kaip tave. Mokslininkai sako, kad yra kelių rūšių energijos – judesio energija, psichinė energija, šuolio energija, ko gero tos energijos ir sukuria vadinamąją šokio energiją. Vadinasi, šokio energetika gera būti negali. Tiesiog reikėtų sakyti, kad šokis labai energingas, judrus, teigiamai veikia kitus. Taip, teisingai. Tikiuosi, kad ir šiandien šokiai bus labai judrus ir skleis gerą energiją. Galbūt ir aš atsigausiu, nereikės nei jokių energinių gėrimų. Žiūrėkime, jau prasideda.